Tai o, labdien, sveiki atvykę į Ūkį Žemaitiją kanalą. Jeigu esat naujas žiūrovas, paspauskit like, subscribe, važiuojam. O jeigu iš seniau žiūrit ir laikinat video, tai ačiū labą. Šiandien penktadienis, šudadienis. Darbojimis. Tvartelį čia laikiau viršelius, su bobka ateidau išvalyti, buvo išpjojus lubas. Tai dabar nežinau, man darbiškai aukštesnis, tai kažkoks darbų sprendimas daromas. A dabar viščiukai čia ganus. Tai o čia reikia išsivalyti visus tus mėšlus šudynus. Tai vieną kaušį jau prie šiupeliavau. Ir parsivesam karvutę mini. Už pieną geras supirkimą kainas. Tai jau pradėsam nuo vienos karvis. Jokauji. Ne, gal ne, jau pradėsam. Nors nežinosi, nikad nespėjau kišulinį. Na va, keturi kaušą, nedaug nemaža. Tas mažesnis toks. O, sušaik pasidarbovo. Nebekalbės apie orą jau. Ne kažką tas oras. Tino rulona. Beveik sausi. Gera bus. Sukraus. Nu va, 124. Laukam šiaudų, nes kitaip neišgyvensam. Karvėk reikia išvesti netikėtą į lauką. Teličiai apsibėga su buliu, taip neturėjai būti. Tai per jauną vėdį ir veršėlis pasimirė. Lika mažo karvėkį dabar mums. Tai mama nusprendė melžti, daryti sūrius, įvalgyti. Nu. Šiaip visai neblogai sūrė. Čia tuos telyčias dar net neprijaučiu, nu dar neleidu, nes dar jaunutės jį. Dar galvojau, koks jau likims, ar mėsą varyti, ar pasilikti veislę. Pagrinds yra angus mišrūnės, toks kaip limuzinų mišrūnį žodžiu, ir šita drabaks yra atsivedusi. Praleisėm čia savaitgalį, broliau su dibelė. Esmė tai, kad diržas prabuksau, tai negaliu normaliai pjauti greit. Nu, bet po biškį nupjaus. Aukšta labai ir nežinau, tai biškį neefektyvė. Bet ko darysi, šitą dabar nepatiems to diržo. Tai va, buvo lensas, sens labai traktoriuks. O tai nenaujoviškas technologijas čia. Tai o, ten aptvarkiau, palsėvyti, dar su trimirė apie jau. Tai dabar pasiėmu, einu nusimaudyti, pasiėmu dviratį, nu minus dar pasiims meškį ir pažiūrėti. Tai tiek šiandien. Matysam rytu, gal reikės atvaryti darbuotis, jeigu nelysit. Sekmadienis, nusiklausom mėžius, buvau prie ežer, geras oras, žiūriu, kad vės praput gera. Na, nusiklausom mėžius, kiek gera, nu, kad nebūtų po to reikalų, kad reikės normalią kolį. Tai va, ištą ilis jau, vienas doliks yra kuta. Iš pagraip. Ar maišiu gal bus. Meižė šūts veina kuta šitą nukulį. Tai čia nežinau, gaunas to. Tai čia kveičių biškį paėmėm. Tai kveičia birun važiuojant kombains. Baisė gera birun. Varau atvarys prie kabėkį. Ir išpelsam. Žiaurė gera atrodo. Žiaurė gera birun iš to.
Buvo kukurūza, su kyru pjovėm daug palikom ir prieš sėlis buvo kukurūzas. Jokių chemikalų nėra gali, tai... Žodžiu. Geras. Susukom iš audų 3 rulonus. Didesnė dydžiaus čia 1,40 m jau išlaikyti. Pavogėm. Parein lietus. Yra gavus. Padarėm maks, kiek galėjom. Dabar liko didžiais lauks, tik nukulti gerą busų, vengėjom apjūti. Labrytą, pirmadienis iš šiandien varom. Susitvarkysam bardakstas. Vakar nusikūlėm grūdų visokių. Į maišą susipyliau žeminis mėžį, įsikviečiau dar prie kabičių. Na, dabar reikia išsitėminti čia pašarų parvešnės. Salyčias bliavo velnį balus. Iški drėgnį. Negerai išleisiu į aruodą, išskleisiu. O čia mėžį ir... Da, ten vienas maišas mėžį. Mėžė tai su akutas. Stipri. Šniūra tokį. Išsivarau, išsikelnuoju, kur reik. Tuos pasišarų gyvolius, nes bliauna. Velnė baltų. Būtų nelietai garantuota, būčiau kūlis šiandien. O dabar nežinau, ar vertai ir toks dėgnus kolti, nes nėra kur džiovinti. Rauonu čia jam, nu, kon daryt, nieko šerit. Nu, va, mūsų mini karvi, čia ganos daba. Adžėlį žolė čia užtvirto, ir tai kam tevoks. Na, mini karvi. Tai pasimelažam pienu savo pats vartojam. Nelaiko apsibėgus telyčių, tai veršelis, kaip sakiau, neišgyveno. Pat ir kūdavo. Nepastebėjom, galėjom abortuoti veršį. Nu, bet niek, statys tą karvėlį. Žolė tai auga, nu, tokiu, nes dabar lietus. Iškart koks atolas čia. Nu, ateik, atsigėrsi. Kokį ir drabakinį. Baisė prapliupojo valandą lintį. Kapu atogražos kokios. Nu, sarpelkis. Šveis kaip išsiaubim film. Žodžiu, išsivaliau čia. Dabar ką būt koks mažas traktoriukas čia. Privarė, pakėlė, prileda į kaušį ir išpylė. Šiaip straigioks, tai tau visų dėžį, bet dėžį laukį ir visų lyjus šlapį. Antras dublis. O. Kaip reik nenukrent. Nu į praliai purvyną visur, savo kapui. Tas vėsien rudens laikotarps toks. Nu dėl tų purvynų. Na ne rudo, bet ors kap rudin. Varom užsidėti burtų.
surinkau. Kap čia reikia užtaisyti. Šitą skilį. Ut, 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 ut. Nežinau, kelinis pasaulis stebuklas. Dailę užtiput su makroflekstus geriausia vienkartinį nusipirkį, nėra galvo sukti, nei to pistoletą reikia ten pūras kilikių. Žiorkui čia pridarys kelikį. Pažiūrėsama laikys ar lūš. Nu, kapštikis baigės. Viskas. Paskutinis kelikį, man atrodo. Nėra priekaištų. Paskiau susirinksiu. Tai jo. Palengvinu darbą labai tokį dalyką. Makrofleksas, jėga. Na, šiandien makrofleks. Čia kap yra fiksavimo putus. A kap ten tvirtinimo putus. Žodžiu, kap sako, o čia subobkat, vis laiką. Tai kap brands brendo pavadinėms įvardin daiktą kažkui. O atvažiavau su Bobcat. O ten gal ne Bobcat. Gal keisas, gal New Holland's. Bet jis sako Bobcat. Su makrofleksinau visko ir pasiruošęs grūdų prieimimu. O čia kvietuką kišau vamis pasižiūrėti. Kažkas vyksta. Nu, yra šilumos, bet neprūda. Dregą nuveikia. Nu, tikrai ne. Ne 14 dregmė. Bet niek. Iš pastovės po to perleisam į mėgį paskleisiu. Išgyvens, paskiau aš ant suvartuosiu pirmus. Su malsam į gerą bus viskas čia. Ne pirms įgnes toks nusikulom. Labą rytą, tradinis. Tai jo, vies stiprus lietuvitis ir plus 10 laipsnių. Tai jo, garstyčias jau geltonu atropne, reikėtų įterpti žemę. Kviečius nusikulti, avižus nusikulti, čiaudis susukti. Tada pievai ir pjauti. Bet niek nein padaryti, nes merklietus. Tai va, lėkti, plaukti dar geresnių orų. O leiliai vis dėl. Bišk saulį nušvita. Su šliurėm. Nelaba nueis per purvin. O, atvažiav. Svetys. Multivon. Margo čia atvežė. Sek pabandyti. Tik priedų nedaug iš tikrųjų. Nu, čia nesitikėjau, kad čia gaus maišyklę. Priečiau mišlinių šakių. Bet tai graži daiktą nešūdinsiu.
labai keista su šarnyriniu žinėtis. Esu žiais tik su šarnyriniu volu. Libro volu. Statybos. Mažiliuks grebnas daiktas toks. Lapkės nevaikiškas uždėtas, matyt kelgę. Kelimo gale, žalia. 980 prie pat savęs. 200. Ai, čia pasukus. Tiesiai stovint 1,4 paleinuosi pakėl beveik. O, nu kietolis. Toks mažiliuks. Jokinga atrodo, kaip žolė pijukui. Reik nusiimti. Lapkės. Tai fiksuoju jas labai paprasta. Primityvė. Bet karts paprastumas ir pliusas. Bet kap čia ta saulė išlindo. Šiaip vis dienlėjai buvau nuvažiais, da tinkliuką nusipirkau. Jau galvojau, nieko gerai nebus. Šitos dienos. Bet važrai su biški. Yra teleskops dar. Siurblys greitai dirba. Nes ant minimalių apsukų. Neminam. Bet vidurinis apsuks, kiek čia yra. 1900 RPM. Šioks toks mažiliuks. Metras 30 plotis. O, jungtis. Rozetė. Rozetė. Čia nežinau, kas yra. Šiam labai įdomu dėl pačios važiuoklės. Nes pas mūsų ir purvina viso. Dabar ypač aktualu antrudens, purvas. Dėl to aš bokatą vikšilinį pirkau, nes dėl ratų. Tai man kaip ir nelaba gal tinka. Kad galiam praleik purvinas pažiūrėti. Naujai technik varys, jeigu neįmė šlydį. Pasuka mums labai geras. O, iškia kalną gavo. Kaimiečių gerą daiką. Taip tai apšėkti iš kartų. Ai, ai, čia apdergiau. Tai va. Paprasti smulkį dalyką, bet dirbam. Tai va čia. Nieko čia nemačia, čia gali dirbti toliau. O kas čia būtų, jeigu paliktum žemės, du tepėm tašką įdėti tokio vieto. Gal neprispaust. Reik dviejų rankų, jeigu nori normaliai dirbti. Einam, atsinešam laikiklį. Pranašumą, kūdė šarnyrinė, gal geriau už bobkat kai kuriom stacijom, tai dėl
Dėl padangų mažesnį susidėvėjimą. Visi sukinėjęs ant to šarnyro, mažiau padangas dėl. O popkatam labai dėl padangas, bet... Bet šiandien du nepalyginami dalykam. Kažin, šiai tilpčiau su to šarnyru. Išpilt grūdis iš priekabus. Manau, sunkiausia užduotis ir tokiam transportu, nes nelygus pagrindus yra. Turi jis blokatorių. Blokatorius tikrai veik, viskas blokuojas ratą, tada atsiranda daugiau jėgos kabinimų. Čia žemės yra su grūzas visokies, su akmenim, tai labai sunkiai išjudinti ir jo susigulėjus. Tai nenustebau, kad sunkiai kabinti. Nu ir yra purvins, purvins ir molis, va, ratą apkibo viskas. Nu, bet čia buvo tikras iššūkis, nu tai, kaip gerbuvio technika, jeigu gerbuvio tvarkyti, tai tokias nesąmonės kabinti tenk. Nes aš esu dirbis prie gerbuvio, tai visokį nesąmonį reikia kabinti, ne tik ten juodžiami ir žvyriuk. Tai grūzų patenk, bet aš čia, nu, ne jo, manau, čia sritis yra ir nereik čia svaigti, kad iš tokį mažą daiktų daug tikėtis, šiaip normaliai. Valdyms labai patik, labai patogiai valdys, o tas pedalus labai paprastas pirmin atgal, joystick gera reaguo labai greitą, tikslę, manau, gali čia normaliai dirbti su jo. Tik tam tinkamas darbus. Ne bet koks nesąmonis. Tokiem daužimam visokim, tai nesirinkčiau šiandien. Nesirinkčiau. Manau, jis daug ko gal nuveikti, bet ne čia. Gerai, varom toliau, bandom, pažiūrėsim. Biš prisišūdinau kauš. Reik varyti prie žvyrą pakabinti. Tarakons. Tai žodžiu, lyginimu tokiam žvyrą pervežimu nedėlės kiekės kažkokio, kur maža vietas panašia. Tikrai išvelgų pliusų. Geras dalykas, greitis šiaip palyginus. Bistrens asukas viskon. Ir toks labo malonus valdėms. Labo patogus. Nu, biška apčysti jau su šlangelį. Varom
Varom į tvartok. Tai jo. Apsisuka fermo mažiliuk. Manau, čia namsa gyvuliukas dar būt ko veik. Tai va, amon reik tokį krautuvą. Šią dieną nereik, manau. Bet sakau, pabandysiu, nes gal vietuvom žiūrovom bus. Kažkas gal norės nusipirkti tokį. Neturašinam darbą. Dabar irbo pats. Aišku, dar nesutvargi. Nu, sakė, rytoj atveš. Tai dar laukiu. Ai, bet čia laukim tą dienį, sakė. Žinau, kaip varyt. Palaksiriams gal. Biškį drėgnas kaušas. Biškį negera. Tai jau pakišu, čia prisileidu. Išpilu. Tai toks pažaidimų. Galėčiau dėžę dėti sraigiuką įvaryt, bet akundį dirbti. Reikia išbandyti multivoną. Tai jo, kadangi mano įgūdžio vairavimo šito šarnyrinį krautuvą nėra spūdingi. Hei, sąlygas oro leid, išvarysiu lauk. Nu, ir pasikelsiu, ir ten normaliai apsisuksiu, galų grįšiu, tada išpilsiu. Da problemų, jį nereik laiką gaišti. Tai jo, pietuką sausi. Nu, nie sausi, bet jie nekais daug. Čia biški ir šilumos, bet labai minimalė. Šiaip, lemba, visai gera. Galėjau. Būčiau žinojęs, kad čia tokie blogi orai. Būčiau sekmadienį gal kažką prispaudys. Šeštadienį pasiruošiu sekmadienį gal kūlės daugiau, bet... Nu ir ką pirčiu. Viską nežinosi. Kopą ištiesiai gali braukti palei žemę, gruntą, ko nori. Teleskopsiu, kai eini žemė čia. Čikšt. Prasitės. Galim lyginti žvyrą patogę. O, gruda veito viskas. Darbs padarys. Mėsti lauk, kol nesuėdi karės. Tai jo, nekurorta čia. Šudina. Multivonu, pamatysim, kap čia, nu, pavyks išvažiuoti.
Iš čia susitėliau. Septynės tvarikės. Tvors beje iš margučių yra. Multivonį irgi gali rasti. Margučios. Jeigu įdomu. Man tai kas. Tas pats, jūs perkat, neperkat. Tiesiog norėjau pasidalinti. Gavau progą patestuoti į... Į patestavo miškį. Pažiūrėsim. Nu, išvežiau per šliunkiną. Pasikabino. Normaliai. Metras 20 lapkis turbūt. Atmulti voną. Dieną baigta pas manis ūkį, purvynus. Bišk pravežinėjau, pabandžiau. Neblogai įspūdį paliek. Daiktas yra. Šiaip man nustebina. Šiaip patogus, nepurta. Patogu vežiuoti. Mane vrinks greits toks. Pat. Šiaip gerai labo kontroliuoja tiksliai. Gana tikslus. Galinks ir blės labą. Aš gal dar norėčiau galingesnį variklį, ar galingesnį aparatą, net nežinau ar yra. Bet jau irgi tada išsikreiptų tas koncepts, nu. Jis, manau, jį toks, koks yra ir tikrai rasit jam darbą, jeigu jis jum reikalinks. Kubuotas, susuktas rulonus, tai nepavyks su lapkim. Ir tikrai čia ne dėl to, kad šarnyrinsime į tiesiog ir kėti rulono. Tos lapkikės siauras, bet nei linda, nei išiaudus, nei iš šien. Į tos tai keura eina. Aišku, čia nekubuotas rulona. Ugniniaus. Iškilsteli į subinę. Taikau. Nuplausiu ir atiduosiu. Gerai. Tai va, multivonis pabandys. Gal kažką sužinot, kažką pamatyt. Ir žodžio, ačiū margučiam, kad atvežiu pabandyti. Ir tiek, ačiū, kad žiūrėjote, tikiuosi įdomus video. Na ir lauksam toliau, kas bus. Gerai, ačiū, kad žiūrėjote, reikia.